Taigi šiandien į kelionę aš jus pasimsiu kartu, kaip ir visos kelionės, bus pakilimų ir nuosmukių. Jums patiks kai kurios mano kalbos dalys, o kai kurios labai piktins. Taip pat ir aš vienu metu jums patiksiu, o kitu ne. Tačiau, jeigu klausysitės manęs įdėmiai, aš jums prižadu, meilė nusvers pyktį. Pirmos 30 minučių bus labai intensyvios, aš padarysiu taip, kad jūs jaustumėtės supykę, pilni neapykantos, laimiai paskutinės 15 minučių bus tarsi komedija, pilna juoko. Po to atsakysiu į klausimus, todėl juos pasilaikykite pabaigai. Taigi aš norėčiau, kad jūs pagalvotumėt, kaip jūs jaustumėtės, jeigu kas nors jūsų gimimo dieną jau būtų suplanavęs ir mirties dieną. Nes tai patiria karvės, kiaulės, viščiukai ir kalakutai šiame pasaulyje. Jie yra gimę tam, kad būtų nužudyti, nors prigimtinė teisė yra į gyvybę. Dievo duota teisė mums. Ar Dievas galėtų būti kankintojas savo paties kūriniams? Jeigu taip ir būtų, jis nesivadintų Dievu, jis būtų velnias. Jeigu tas sakinys jums sukelia blogus jausmus apie mane, problema ne tai, kaip aš tą pasakiau, ar nėra manyje, problema yra, mes juos laikom nulio vietoje, jie nėra svarbus, jie tarsi įrankis, kurį mes taip pat naudojam. Jie yra kaip priemonė mums. Gyvūnus mes pavertėme tarsi daiktais, negyvais daiktais, neturinčiais jausmų. Sumuštiniai ir batai – tai tarsi didžiausias triukas, kurį kada nors atliko. Neskaičiuojant pinigų, kurie uždirbami nuo jų kančios ir parduodamų kūnų, ir rodos ir tų produktų, kuriuos jie gamina, Amerikos vėliava, pavyzdžiui, yra tiesiog medžiaga. Biblija, ji taip pat sudaryta tiesiog iš popieriaus ir rašalo. Tačiau abu tie dalykai sukelia daug daugiau emocijų nei gyvūnų žudimas. Jeigu dabar studentų miestelėje kas nors turėtų pikniką su kepsniais, o taip, tai būtų tikras vakarėlis. Žmonės iš tiesų švestų karvės skerdimą, džiugautų už tą, kuris nužudė ją, ir šefą, kuris paruošė tą maistą, kuris iš tiesų yra tiesiog lavonas. Tačiau, jeigu atsirastų toks didvyris, kuris padegtų Amerikos vėliavą, arba Bibliją, padėk jam Dievę. Jį medžiotų tiesiog gauja ištroškusių jo kraujo žmonių už tai, ką jis padarė. Tie paprasčiausi daiktai, vėliava ir Biblija, jie mums reiškia daugiau nei jaučiantis gyvas gyvūnas. Gyvūnai yra aukos, kurios yra didžiausioje priespaudoje šiuo metu. Taigi, ir jeigu jums sunku suprasti šį faktą, galbūt vienintelis kartas, kada jums teko susidurti su gyvūnais, buvo tada, kai jie yra supjaustyti ir iškepti ant jūsų pietų stalo. Taigi, veiki visi, aš esu Garis Jurovskis, veganas ir taip pat kovotojas už gyvūnų teisės. Aš nesu politikas, nesu ir pirklys, todėl neturiu pagrindo jums kalbėti melą ar parduoti kažkokį produktą. Prieš man tęsiant, aš noriu apibūdinti žodį veganas. Veganai, taip pat kaip ir vegetarai, nevalgo jokios mėsos. Veganai, ne kaip vegetarai, taip pat nevalgo sūrio, pieno, kiaušinių, bet kokio produkto, kuris ateina iš gyvūnų. Nedėvime odos, kailio, vilnos ir panašių. Noriu taip pat leisti žinoti, kad aš nesu užaugintas veganu. 25 savo gyvenimo metų taip pat valgiau mėsą, žuvį, kiaušinius, panašiai. Visą tą laiką aš galvojau, kad man rūpi gyvūnai, todėl kad mylėjau kates ir šunis, brundukus ir voveres taip pat. Kol vieną dieną cirko užkulisiuose pamačiau, kaip yra elgiamasi su gyvūnais, aš ne tik supratau, kad liudiju gyvūnų vergystę, bet taip pat supratau, jog esu veidmainis.
supratau, jog aš esu rūšistas. Aš buvau rūšistas, kuris manė, kad jo rūšis yra pati geriausia, geresnė už bet kurią esančią. Aš maniau, kad žmonės yra ypatingesni ir svarbesni už bet kurią gyvūnų rūšį. Ir todėl savaime kilo išvada, kad aš galiu naudotis jais. Tačiau, jeigu į save pažiūrėtume iš aukos perspektyvos, teisės neturėjimas į sveiką ir visą vertį gyvenimą, įsivaizduokit save koncentracijos sunkvežmėje, kuris gabena jūs į skerdyklą, tik tam, kad kas nors galėtų prapjauti jums gerklę ir sukapoti jūs į gabalėlius, tikriausiai daug labiau suprastumėt, kodėl mėsos, kiaušinių ir kitų gyvulinių produktų pramonė turi būti sunaikinta. Jeigu valgote pačius gyvūnus ir jų produktus, jūs renkatės jiems daryti blogą patys ir teršiat savo sielą nekaltų gyvybių krauju. Žmonijos pagrindinis tikslas visuomet turėtų būti perduoti gerovę kitiems, o ne tradicijų skatinimas, kurios tiesiog skatina žiaurumą, kurios priverčia žiauriai elgtis. Šiuo metu kaip tik vyksta didžiausios pasaulyje skerdynės. Tai pačios didžiausios ir ilgiausiai trunkančios skerdynės per visą žmonijos istoriją. Todėl, kad kiekvieną sekundę, kiekvienos minutės, kiekvienos valandos, kiekvienos dienos patelės, kiekvieną dieną yra išžaginami tam, kad pradėtų laukti kūdikį, kuriuos mes vėliau pavauksime. Taip pat išskirti šeimas tam, kad galėtume juos nužudyti ir parduoti jų mėsą ir odą. Jeigu tai nėra beprotybė sąvoka, aš norėčiau žinoti, kokie jie. Ar jūs suprantat, kad nuvažiavę į artimiausią skerdyklą, pakeitę gyvūnus žmonėmis, staiga tai pasidaro tragedija. Aušvicas atkurtas, vergų laivai vėl atplaukia. Nemanykite, kad aš esu pirmasis asmuo, kuris tokius palyginimus jums pasako. Civilinių teisių aktyvistas Dikas Gregoris kartą pasakė, kai aš matau gyvūnus prikaustytus grandinėmis cirkuose, aš matau vergovę. Cirkai puikiai parodo žmonių viešpatavimą ir dominavimą prieš gyvūnus. Jie dėvi tas pačias grandinės. Isaacas Bashevis Singeris, kuris pabėgo iš nacių okupuotos Lenkijos, kartą sudrebino mūsų rūšininkų pasaulį, kai pasakė, ką jie žino. Visi šie mokslininkai, pasaulio lyderiai, ką jie žino. Jie įtikino patys save, kad blogiausi transgresoriai iš visų rūšių yra kūrinijos karūna. Ir visi gyvūnai yra mums juos išnaudoti ir engti. Gyvūno akimis visi žmonės jiems atrodo kaip naciai. Gyvūnams tai ir yra amžina kančia. Žinau, jums šie sakiniai atrodo kaip ginčytini ir žiaurus. Tačiau tai nereiškia, kad jie nėra tiesa. Faktas, kad kas nors gali net kovoti prieš veganizmą, prieš gyvūnų išlaisvinimą, tai reiškia, kad jūs prieš gerovę. Tai tik įrodo, kokie mėsos valgytojai gali būti nelogiški ir neracionalūs. Veganai tiesiog prašo jūs pakeistumėt savo mitybą, o ne patį save iš pagrindų. Pasilikit žydais, krikščionimis ar katalikais. Pasilikit musulmonais, budistais ar hinduistais. Pasilikit tikinčiais ar netikinčiais, kairiai ar dešiniai politikoje. Jeigu nuoširdžiai įsivaizduosite save gyvūno vietoje, nėra jokių šansų, kur matydami, kas dedasi, jūs tiesiog atsistotumėt ir sakytumėt, man tai nėra svarbu. Etinis pamatas, kurį naudoja dauguma žmonių, yra auksinė taisyklė. Daryk tai, ką nori, kad ir su tavim daryt. Kadangi niekas šiame kambaryje nenori, kad su jais elgtųsi kaip su karvėmis, viščiukais, kiaulėmis, kalakutais ir žuvimi, nėra priežasties, kodėl mes turėtume ieškoti pasiteisimo, kodėl neturime būti veganais. 60 milijardų žemės gyvūnų, 20 milijardų vandens gyvūnų yra nužudomi kasmet dėl sumuštinio, dėl godumo ir apsirijimo. Kokia visuomenė pateis masinius žudimus?
Nustokit mąstyti, kad gyvūnai nėra aukos, tik todėl, kad jie nėra žmonės. Tai yra išnaudojančiojo požiūris, kuris nėra teisingas. Štai kas turi būti išanalizuota ir pataisyta. Todėl, kad požiūris niekada nesikeičia, nesvarbu, kokia auka bebūtų. Ar niekada nepastebėjote, kad visa tai atrodo panašiai kaip? Ne, tu nesvarbus. Tu nesiskaitai, aš svarbiausias. Aš juokiuosi iš tavęs. Nužudysiu tave ir tavo šeimą. Kada tik norėsiu ir kaip tik norėsiu. Įrodyk man, kodėl aš turėčiau tavęs pasigailėti ir būti geras tau. Tai ne jūsų teisė diktuoti kažkam kitam, ką jis gali, o ko negali daryti. Jo teisės ir pareigas. Tik todėl, kad jūs galėtumėte juos nužudyti ir paversti vergais. Tai nėra apie ką tikros teisės kalba. Tai labai panašu į neteisingumą. Nėra kontrargumento veganizmui. Tu negali būti visą laiką teisus. Atsiprašyk už tai, kaip tu gyvenai, pasiryšk gyventi švariau ir geriau. Ir judėk pirmin. Per visą istoriją yra nebloga priežastis, kodėl dauguma gerų žmonių visą laiką buvo kitoje pusėje nuo to, kas atrodė teisinga. Taip yra todėl, kad tiesa niekada nebuvo priimta ir suprasta per naktį. Ji visą laiką turi būti išgyvenama trijomis stadijomis. Iš pradžių iš jos šaipomasi, nėra pripažįstama, nėra išjuokiama. Taip, žmonės visą laiką juokdavosi iš tų dalykų, kurių jie nesupranta. Ypatingai iš tų, kurie liepia jums būti gerais. Kažkam kitam. Antroji stadija – neigimas ir nepripažinimas. Žmonės atsisako patikėti, kad kažkur čia vyksta tokie siaubai. Dantimis ir nagais jie bando išlaikyti tokį status quo, koks yra dabar. Trečioji stadija – susitaikymas. Nėra reikalo toliau tai aiškinti, nes visi mes tai suprantam puikiai. Tačiau kartais tai užtrunka šimtus, kartais net tūkstančius metų, kol tiesa pereina visas tris stadijas. Šiandien aš pamėginsiu tai padaryti per maždaug 45 minutes. Tam, kad tiesa būtų išgirsta ir priimta, mums reikia paliudyti tuos siaubus patiems. 5 minučių vaizdo įrašą, kurį to jau pat žiūrėsime, kadrai buvo filmuojami Amerikoje, Britanijoje ir Izraelyje. Ir jeigu jūs jaučiat poreikį nusisukti ar užsimerkti video metu, tikriausiai turėtumėte užduoti savo klausimą. Jeigu tai nėra pakankamai gerai matyti mano akims, kodėl tai turi būti pakankamai geras dalykas mano skrandžiui? Ir prieš man paleidžiant vaizdo įrašą, aš dar taip pat kai ką turiu pasakyti apie tas firmas, kuriuose gyvūnai auginami geromis sąlygomis. Kitaip tariant, nesmurtiniai produktai, jie tikrai neegzistuoja jokiomis sąlygomis. Netgi jeigu gyvūnai auginami laisvėje, antibiotikų nenaudojančiose įmonėse, vien pavadinimas sako, kad skerdynės niekada negali būti žmogiškos ir nežiaurios. Taigi, nebūkite tokie patiklus gudrių marketingų. Jie nori įtikinti jūs, kad gyvūnai mėgaujasi būdami mėsa ir maistu. Lyg jie sakytų, ei, pabeskit mane. Taip, nužudykit mane. Žinoma, imkit viską iš manęs. Todėl, kad aš esu jums tik tam. Jeigu dėl kinaus priežasčių mano iki šiol pasakyti žodžiai nebus pakankamas įrodymas jums, dėl tokių baisių, siaubingų dalykų, mėsos, kiaušinių ir kitų gyvulinių produktų pramonėje, galbūt begaluniai kūnai, galbūt 150 milijardų išskirstų gyvūnų kasmet gali prisidėti prie to, kaip įrodymas. Thank you.
Esu sugėdintas visam gyvenimui vien todėl, jog esu žmogus. Stovėdamas iškeltą galvą, lyg tai būtų kas nors, ko būtų galima didžiuotis. Galbūt kada nors susimąstėt, kodėl ne vienas iš greitų maisto restoranų nenaudoja šių vaizdų savo reklamos, jokių besivaliojančių galvų ar atskirtų kūnų, turiu kraujo, visą laiką rodoma jums šokantį, besišypsantį, animuotą veikėją vietoj tikrojo vaizdo. Naudojame jums, plaunančius smegenis ir daro taip, kad jums nerūpėtų apie dalykus, kurie iš tikrųjų jums rūpi ir rūpėdavo seniau. Kaip buvo nekaltas ir nesugadintas visuomenės namas. Kodėl yra taip, kad jeigu mes ten patalpytume šunis ir kates, žmonės tiesiog pasiustų? O jeigu ten būtų vaikai, pasaulis tiesiog žviegtų. Vietoj to, aukos yra karvės, viščiukai ir žuvis. Ir taip visai netyčia visą tai pasidaro priimtina. Taigi, aš truputėlį sutrikau. Ar skerdikla yra ta problema? Ar problema tame, kas iš tikrųjų yra skerdžiams? Tai skerdinių namai. Kodėl tu iš vis egzistuoja? Ypatingai tada, kai prie stalo, tai ką prasideda nuo to, ką mes dedame į skrandį. Geri žmonės nekalba apie gerumą. Jie to gyvena. Jie tikrai nesimeldžia apie meilę valandą ar dvi. Tiesiog savaitgalis. Jie jas spinduliuoja visą laiką. Aš žinau, kad jūs turite sugebėjimą skirti gėrį nuo blogio, nes jūs visi nekenčiate žmonių, kurie skriaudžia vaikus. Na, aš esu toks, kuris nemėgsta, kai skriaudžiami gyvūnai. Veidmainiška. Kodėl ginti vieną auką, prasmesti viskas gerai, kai yra kuoma kita, kai nei viena auka nenori ir nėra nusipelniusi to. Jie paprašiau seniai, kad tai tiesiog baigti. Nes tokį šuolį nekaltumo laikose, taip pat nekaip dėmesio ir juokintis iš tokio pat nekaltumo gyvūnus. Nustokit taip, kad žmonės pelninti nemačius, kurie gali būti protingi apie savo sprendimus. Ir kad tik gyvūnai vadovaujasi instinktais. Ar aš galėčiau paaiškinti kai ką labai paprastai suprantamą formą? Kvėpavimas yra instinktyvus. Mintis, kuri veda toliau į kažkokį veiksmą. Tai neatsitiktinumas, kad gyvūnai gali pastatyti namus, jeigu jiems leidžiam ir taip pat visi patsomis rūpinti savo mažymus. Mat, yra sutikimas, kad jie gali rasti pavėsį siūlyto gyvenimą arba ieškoti šaumos, kai yra labai šalta, kada mėgoti, kada būti būsim, taip pat rasti vandens atsigerti. Skristi V-formos dešinėje, pasilėpti tada, kai nenori būti matomi ir apginti savo teritoriją, kaip norėti. Visi šie dalykai labai lengvai rodo, kad gyvūnai taip pat masto gyvų veiksmai yra protingi, o ne tiesiog pagalinti. Mokas yra tas gyvūnas, kuris didžiąją laiko dalį pradžio iš tikrųjų nemastydamas. Valymas nemastant tikrai nėra protavimo vaizdų. Galbūt galėti nėra savęs suvokimo ir protavimo varžymus. Vienas iš mūsų vaikystėje, mūsų tėvai, seneliai, skaitydavo mums pasakas, pasakos visai to būdavo apie gyvūnus. Mes juokėmės ir buvom iš tikrųjų laimingi. Mes bandydavome kartuoti jūs kleidimus garsus ir kalbą. Mes su jais norėjome žaisti ir praleisti laiką daug padėjau jiems į kaklą svaras peilis. When we were kids, each and every single one of us, when our parents or our grandparents sat us down and read us a story, that story was about anger. Todėl, kad and when that story was read to us, we smiled and giggled uncontrollably. We even mimicked the noises they made, their language. We wanted to play with them so badly. I'd have someone shove a knife in their throat and cut them up into pieces. Tai yra natūralu valgyti tai, ką gauname iš žemės, kuo mus apdovanoja žemė ir medžiai. Taip pat, kiekvienas ir visi vitaminai, baltymai, kalcis, geležis ir kalis, vitaminas B, visi jie yra iš natūralaus šaltinio. Žinot ką,
tai ne gyvūnai. Jūs tikriausiai žinot, kad žmonės nevalgo gyvūnus po to, kai gyvūnai iš pradžių valgo tai, kas yra iš žemės. Žmonės valgo karves tik po to, kai jos valgė daug žolės ir dirbojo. Po to jos yra nusičiamos ir šeriamos didelis kiekis kiečių, grūdų, avižų, kukurūzų. Ir taip mes paimame visus tuos produktus ir sumaitiname juos viščiukams ir kiaulėms. Ir kitiems žmonėms naudojamas pramonėje, mes turime nustoti suskaituoti maistingasias medžiagas per kieno nors kitokų. Tai nelogiška, geriau medžiagas gauti iš tiesioginių šaltinių, jie yra žemės, vaisiai, daržovės, riešutai, sėklos, grūdai. Šie dalykai užkrėsti negali. Svarbiausia, niekas procese nebus nukentėjęs, bet kai mes maitinamės tuo, kas vaikšto, skraido, plaukio, tai yra nenormalu. Manot, iš kur atkeliauja visos lygos? Galbūt iš brokų, o gal iš paragų, galbūt mėlynių, braškių, kriaušių ar nektarinių, o gal bananų, avokadų, svogūnų, pomidorų, agurų. Ir taip aš suprantu, kad daugybė kitų priežasčių gali vesti į lygą, stresas yra tiesiog baisus dalykas. Taip pat ir sąsienis, sporto trūkumas, miego trūkumas, nenormaliai didelis angliavandenis vartojimo kiekis, baltieji ryžiai, baltoji duona, ir cukrus. Produktai sukelia ligas dėl baltymų, kurių gaunam iš gyvūnų. Tai yra visų didžiausių ligų priežastis. Žvilgtelkite į mano internetinę svetainę sekciją Viskas apie vėžį, kur galite rasti 50 nuorodų, kuriuose rašo argumentuotai, kodėl veganizmas yra pati geriausia maitinimas forma ir gyvenime. Leisti desiderato metus apie vitaminą baltymą. Vienas faktorių dėl ligų. B12 vitaminą gaunami iš kurnos bakterijų ir bakterijų gyvenančių mūsų organuose. Ta bakterija taip pat gyvena mūsų gyvūnų skrandžiuose ir viduriuose, taip pat dirbožinių. Taigi galime leisti savo organizmui natūraliai gaminti B12, kaip mes ir darome. Taip pat galite šios paslaptus valgyti nekaltų daržovių su dirbožiniu ant jų. Ir taip gausite visą B12 vitaminą, kurio jums reikia. Jeigu užsukite dar kartą mano tinklapį, aš taip pat turiu tris rašinius Džono Maduro, kuris yra vienas iš geriausių pasaulio profesionalų medicinos srityje, kuris teigia, kad veganai turi mažesnį vieną iš milijonų galimybę susirgti kokią nors lygą nuo B12 vitamino trūkumo. Taip pat galite rasti tenai mano kraujo mėginį ir tyrimo rezultatų. Man tiesiog nusibodo žmonės sakantis, hei, gal skaitai, tikriausiai nebeturi B12 visai, tu buvai vegano taip ilgai, aš nebejoju, kad B12 lygis tavo organizme yra galo išėjo. Taigi 2020 spalį nutariu išrinkti testus. B12 skalė turi būti tarp 271 ir 800. Aš gavau 54-53. Tuo metu aš jau buvau 16 metų veganas. Dabar, vienas ir buvo, ir visą tą laiką nevartojau nei vienos tabletės, todėl kad netikiu, jog sveikatą gali rasti tabletėje. Bet jeigu šiandien nuspręsti tapti veganas ir jūsų tėvai arba daktaras reikalaus jūsų, vartotumėt B12 preparatą, tiesiog padarykite tai. Koks skirtumas, tai užtrunka 2 sekundės. Aš nesu žmogus, aktyvistas, nusiteikęs prieš vitaminus, aktyvistas prieš smurtą įsigyvūnų. Aš stengiuosi jums duoti gerų patarimų, kad jūs tiesiog pasilaikytumėt 25 dolerius, kuriuos išleistumėt vaistams. Dar vienas mitas yra tas, kad mes nieko dėl savo sveikatos negalime paveikti, todėl kad tai jau yra užkoduota mūsų genuose. Ei, Gary, man patiko tavo kalba, kad širdies lygis vis pasireiškia mano giminėje. Širdies lygis vis pasireiškia mano šeimoje. Skirdavai, ar nežinote, kas yra paplitę šeimose? Mėsas, sūris, pienas ir kiaušiniai. Tai neskaito kaip dalykas, kai mums perduoda tarp kartos, kai mūsų tėvai, seneliai, proseneliai valgė visus tos pačius maisto produktus, kurie yra be galo nesveiki, kuriuos mes dar valgom.
It doesn't count as hereditary when our parents and our grandparents and our great-grandparents ate the same disgusting, unhealthy things that we still eat. Actually, that's the definition of insanity. Doing the same thing over and over and always expecting a different result. Baldness is hereditary. Thank you, Mom, Dad, for that. Eye colors in the genes. Cystic fibrosis, Down syndrome. That's in the gene. Heart disease and cancers are none. Now, I'm going to break this down for you even further. I'm going to show you exactly what's been lying to you all these years. Because according to the dairy industry itself, the main reasons they exist are so you can get protein and calcium. Now, unless you plan on starving yourself to death, which I do not recommend, it's impossible not to get protein. You couldn't even do it if you tried, because every single plant on this planet contains protein. Even fruit is around 5% protein. Vegetables have plenty of protein. Nuts, seeds, and grains. Beans and lentils, by the way, 25% protein. One cup of tempeh. Tempeh is a meaty-like substance made from fermented soy. One cup. O dėl kalcio, kurio tiesiog nėra augalų karalystėje, pasak skeptikų, iš tiesų jis yra visur. Kalcio skirti kiekvieną medžiagą, kurie egzistuoja iš augalų, ne iš gyvūnų. Geriausia kalcio šaltinis vėlgi matome, daugiau kaip 100 detalaus maistingųjų medžiagų aprašymų ir šaltinius. Tačiau pieno pramonė mėgsta sakyti, suvalgyti sūrio, išgerti pieno, tikrus kaulus, tikrus kūnas, nors labai gerai kūnas, laimingos karvės, kuris pieno. Dauguma žmonių 3 kart per dieną valgo pieno produktus. Šiais laikais net sumuštinio negalima gauti, bet sūrio taip pat deda sūrio, mėsos, salotų. Jei valgote salotas, kuriuose yra sūrio arba mėsos, arba dienų, tai ne salotas. Nustokit apgūdinėti save, kaip ir yra sumuštinių be duonos, sukapotos mažos dėlelės, sudėtos į dubenį. Duokit man neštieną salotų, tūno salotų. O prašyčiau, salotas daro daržovės, tikrų galų produktų. Jeigu taip visai netyčia, kur nors nuėti tikrų salotų ir tas salotas, kurį pasakote užsakydamas žmogus, jį padarėjo. Galbūt, nors pieno produktą, gal sūrio, ir ši yra per visuomenę, kuri yra tiesiog priklausoma nuo pieno produktų. Ir aš turiu galvoje apsiklausomą, kaip kad jūsie būtų pakeina pakeina. Taigi, mes turime visus šiuos gyvulinius produktus. Cheese on a baked potato, cheese on a broccoli, cheese on everything, and say, even lactose intolerant people eat cheese. So, we have all these animal products come into our diets for breakfast, lunch, and dinner every single day without exception. Snacks too. Vartoti multivitamino papildus ir galbūt kodėl yra vaistinės ant kiekvieno gatvės kampo. Pardavinėjančius vitamininius papildus ir kitas pilies visiems. Galų gale, nes visgi gyvena pasaulyje, kuriame karaliauja sūris, mėsa ir kiaušin. Pushing vitamins and pharmaceuticals under the gun. After all, we do live in a meat, dairy, and egg eating world. It may be people need pills or people become sick because meat, cheese, milk, and eggs are pure and utter garbage with very little to no nutritional value whatsoever. And let me mention something quickly about the environment and world hunger. Because a lot of people keep telling me that they care more about humans than animals, so they can never become vegan. Tai manęs neramina, nors tai žinot todėl, taip yra todėl, kad mėsą, kiaušinius, sūrį, kitus laikus vartojantys žmonės yra pagrindinė priežastis, todėl didelė dalis pasaulio vartauja. Taip yra todėl, kad 50% pasaulio augalų yra sušeriama gyvūnams, 66 milijonų gyvūnų
kurios tada nugludame gyvulių pramonėje, taip pat 10 milijardų žuvų ir kitų jūros gyvūnų, kuriuos nugludame kasmet. Vietoj to, kad naudotume tuos augalus pamaitinti 7,5 milijardų žmonių. Taigi tai nesunki matematika. Šitis yra lengvai išsprendžiama kiekvienam, nereikia būtent šitai, kas 2-3 sekundės nuo bado miršta žmogus. Tai faktas, štai dar vienas faktas. Viščiukai, kalakutai, kiaulės ir karvės, jie niekada nepaleidžia savo maistų. Mėsos, kiaušinių ir pieno produktų valgymas yra baisiausia kankinimo forma ir gyvūnams, ir žmonėms. O kai dėmesį nukreipiame į gamtosaugą, oro taršą, vandens taršą, miškų nykimą, niekas negali varžytis su gyvūnų problema. Nėra tokio, kuris valgytų mėsą, kiaušinius, pieno produktus ir galėtų būti gamtos saugotojas. Daugiau informacijos galite vėlgi rasti mano tinklapyje gamtosaugos sekcijoje. Nes noriu praleisti dar šiek tiek daugiau laiko, parodant pieno pramonės veidą. Nes kai kalbame apie žiaurumą, manau, kad yra daugiau žiaurumo gabalėlėje sūrio, ar pienas skrynėje, jogurte, nėra mėsoje. Visų pirma, daugybės mėsainių mėsa atkeliauja tiesiai iš pieno pramonės. Kai karvės nebegali duoti didžiulių pieno kiekių nuo 3-7 metų, po to jos keliauja į skerdyklą. Jeigu duodamas šansas, karvės gali nugyventi nuo 18-25 metų. Ir karvės yra kaip ir bet kurios kitos patelės. Tačiau atkreipkite dėmesį, aš nebandau nieko įžeisti, jeigu jūs taip priimate. Tačiau kai aš kalbu su priklausomybė turinčiais žmonėmis, narkomanai turi tendenciją tapti neprotingais ir nelogiškais. Aš suprantu, kad jūs suprantat mano mintį, tačiau niekada netaikot, kai kalbam apie gyvūnus. Patelės pieną gali duoti tik nėštumo arba po jo metu. Kasmet kiekviena karvė yra apvaisinama prieš savo rankinio lygio. Atinis prietaisas sukišamas į vaginą, su būnų sėklą taip apvaisinama karvė. Kartais jie naudoja tiesiog pliką ranką, tam atlikti. Visgi turime kažką pieną, galų gale, kai vyksta mažas veršiukas, jis yra iš mamos atimamas. Po kelių mėnesių procesas kartojasi. Kai tai vyksta, karvės bliovimas yra vienas baisiausių garsų ir visus aš juos girdėjau savo ausimis. Skerdyklose, laboratorijos, kiekviename cirke užkulisiuose, rodeo, Mičigane. Vienas iš kraupiausių garsų, kai naujagimis yra atskiriamamas nuo mamos. O kam jiems to reikia, jūs galite klausti? Naujagimis negali susirpti visą pieną, kuris skirtas pramonė, visiems geriau jį parduoti. Kiekvieną kartą, kai jūs mėgojatės pieno produktu, kažkoks peliukas jo negauna. Motinas karvės pieną gamina tik savo vaikams. Yra taip, kaip taškas. Nėra jokių debatų ar kitokių nuomonių. Jos tikrai negamina pieno kitiems žinduoliams, tokiems drambliniams, ramutams, ežiam, kiškiams, žiūtėms ar žmonių kūdikiams, ar net saugusiems žmonėms. Mūsų kūnas jau neturi jokio poreikio karvės pienui, taip pat kaip neturi poreikio žiūrėms, zebrų pienui. Ir kai tariant, kai kentėm, vienintelis pienas, kurio reikia žmonėms pradžioje, yra mūsų motinų pienas, mūsų rūšės. Ir tik pradžioje, po kelių mūsų gyvenimo metų, mums pieno jau nebereikia. Tačiau, jeigu norite savo mityboje visgi turėti pieną, darykite kaip aš darau. Taigi, pagaliau turime gerų žinių. Aš jaučiu tik kambaryje jūsų bendrą nuotaiką ir jūsų vidose. Ar visą kelią čia tu atvažiavai tam, kad užgauliotum mus? Žmogau, nustok. Iš tiesų atvykau parodyti jums tai, ko jums trūksta. Nes visi turi tuos prietaisus siauram regėjimui. Sudėję patogiai. Viskas, ką mėgstate valgyti, ragauti, skonis, tekstūra. Mes turime ganiškai jums to versiją. Produktai buvo legalizuoti. Sojų pienas, ryžių pienas, migdolų pienas, kanapių, kokosų pienas, avižų, lazdynų, saulėgražų pienas, taip pat linų pienas. Mėsos tekstūrą ir skonį galite išgauti su tofu, sitan, taip pat dar turime visas tas mėsas pagamintas iš augalų, bet ne iš chemikalų. O kaip dėl maisto iš kitų šalių, vidurio vakarų, Olavėjai, libanietiškas salotos, kumusas, artimųjų rytų užkandys, madžedra, lėšių sriuba, azijetiškas maistas, lėja, ir
ir tofu, beje dėl azijiškų patiekalų, visą laiką stiprinkite, kad jie be kalies padaso, indiškas maistas, alugobi, vietiniai kopūstai ir bulvės. Cauliflower, potatoes, and carrots, delicious. Chana masala, chickpeas, and tomatoes. Mexican food, rice and beans and guacamole. Italian food, pasta, spaghetti, and pizza. Without cheese, that you got a cool place in town. New York has many. Kuriuose yra vegan sūris meniu, Etiopijos maistas, skilti žirniai ir lešiai, aš turiu patarimų sekciją savo svetainėje, ką valgyti ir kur valgyti, turiu restoranų skilti, receptų skilti, vegano apsipirkimo gidą ir atletų sekciją taip pat. Nemanykite, kad nežiūriu jūsų veidus, kai stovau čia. Aš darau tai, nes čia žiūriu jūsų veidus, visas išraškas. Kodėl tai aš kalbu apie picas be sūrio, keli žmonės žinosis visos skiriučių, jo akis įsipiršo ir jie pradeda ieškoti kažko kambaryje, tofu, kas tai, jis tikriausiai išsikrausia skrotų. Kas po galai seitanas? Seitanas, ne šetonas, beje, tai yra mėsa pagaminta iš kukulų. Taigi, kodėl tofu, daržovės ir vaisiai, tai kuriems žmonėms atrodo bjaurus, kai mėsa ne, išsiaiškinkime, kas sudaro mėsą. Blood, penkis pagrindinius komponentus. Kraują, mėsą, venas, raumenis. Supjaustytas kūnas, sudėtinis dalis, kaip tai nelaikoma šių dalykų. Kodėl skystis, kuris bėga iš kailio žmonių, sekrecija privalo iš jūrų kūno, su visokiamis infekcijomis nėra ir aš šiukštu. Leiskite man papasakoti apie kūlius karvės pieną. Kai mašinos yra triskart per dieną pavadinamos prie karvės pieną, tos mašinos lena taip, jog tiek vidus, tiek išorė karvės pienų pasigauna įvairias infekcijas ir lygas. Kai dar prideda kiekvieną kūdimo paruošimą pirmąją nuodą ir visą genetinį modifikavimą, kurį karvė patiria tam, kad galėtų gaminti kuo daugiau pieno, kas visą laiką baigės infekciją. Tikrai nežinau, ką reikia išsiurbti. Jis įrengti, visi kūliai infekcijos patenka į pieną, taip pienas yra pasterilizuojamas, bet kada pasterilizacija tapo procesu, kuris pašalina visus šimčius dalykus iš pieno. Paskutinį kartą man tikimus, kai buvo sanitarinis veiksmas. Tai reiškia, kad mes tik dalinai išvalome kūlius, tačiau jeigu norite patrinėti patys, nemanote, kad viena pramonė naudotų tokį žodį kaip kūlį, rašydami savo kūnaus. Pasižiūrėkite patys mokslinį kūlį pavadinimą. Somatinių ląstelių skaičius. Pakalbėkime apie kitus šlykščius dalykus, kuriuos mėgstate valgyti. Ar žinojate, kad galinė paukščio dalis yra vadinama kanalizacijos vamzdžiu? Tikiuosi matėte vaizdo įrašę, jeigu ne, galima atsitikti. Yra viena skylė, kuris skirta visko. Yra skūdų skylė, yra skylė šlapimo, yra močkės skyščių skylė, yra pati skylė, iš kur jūsų kiaušiniai omletams atkeliavome. Taip, aš prisimenu dienas, kai man omletas buvo atkeliavome, tokiomis baisybėmis. Nes tikriausiai žinote, kaip susitikti kelto, kas potnės dalelės pabyra visu. Ir žmogės sėdžius manote, kad normalu yra valgyti, tai kas išmarinėjo ir šlapinė buvo valandas. Aš turiu jums naują iššūkį, visą laiką mėgstu naujus iššūkis, kiekvieną semestrą. Yra kiaušinių iššūkis, noriu gaminti į tualetą, kai grįžti iš mokyklos, padaryti didelį reikalą. Nenuleiskite jo, galų galę atsineškite kiaušinį į ten įmestį. Jeigu turėsite ten valios, tenkį iš rankų, paskui kai ištrauksite, galėsite daryti ką norit, balinti jį, plauti, trinti, mazgoti, ar po viso šito ištrauksite. Door some vomit in on it all over your food. Then again, this one a pretty name. No one's gonna want to buy and eat vomit unless we call it.
honey instead. Honey comes directly from a bee's stomach. It's regurgitated right through a bee's mouth. You can look that up with any wildlife biologist, but nobody wants to eat bee vomit nut Cheerios. We want honey nut Cheerios, so we lie to ourselves and play euphemism games. The standard diet of a meat, dairy, and egg eater is blood, flesh, veins, muscles, tendons, cow secretions, things that come out of a hen's ass and bee vomit. And we're not done yet. I'm not going to let you off the hook that easily while I got you here today. Because we top it all off, in my opinion. Because every single year when people start cooking turkeys for the holidays, šventėms, what people did to this turkey, carve out a really big hole in that dead turkey's ass, take some stomach and shove it inside their dead empty ass, and use their little dead ass as an oven to bake some bread. Somebody else's dead empty bacteria-laden ass to make bread? Ass bread? Kino kito bakterijomis and people think vegans are weird? Kepti duoną, because we eat tofu? Duoną. Ir žmonės mano, kad veganai yra keisti, nes mes valgome tofu. Žmonėms papasakoju apie savo vieną iš mėgstamiausių valgymų šiais laikais, jos kūrėjas ir mylės. Pagaminkite man dios kurėjos, javų, pusičiams, pusims ar vakarėjams. Ir aš laimingas vyrukas. Taigi, kai kurie žmonės klausia manęs, ką tu valgyji, pavyzdžiui, ir daržovės pusryčiams. Taip, nežinau, žmogau, tai gan keista, bet kažkino kutinės lasti kūrintis ant tavo lėkštės yra keista, atskirtos kojos, atskirta krūtinė, jums klausimų nekelia, nepriverčia, matyti duką, ką valgote. Doing sexual seksualinė intervencija su gyvūnais, kam nors keista, nes aš maniau, kad keista daug ką, ir visiškai nepriimtina, tačiau žmogau aš įvyko. Mano mėsą sūrį ir kūšinį įvyko kasdien ir tada mokate kitam, kad jis apvaisintų karvę, kad jis vėliau galėtų spausti karvės penelius ir taip išgauti jums pieną. Žmonės, jūs iš tikrųjų apsėsti su paukščių subinimis ir karvės penelis. Kągi pakaks, kaip mano to įmanoma įėti į 21 amžių ir nebesirgti kaip purviniai žmonėmis, šiandien jūs galite pasirinkti. Kai paliksite šį kambarį, jūs galite rinktis būti radikaliai gerais. Niekada savo pasirinkimų nebeskriausti to gyvūno per pusėčius pietus ir vakarienį. Šie gyvūnai niekada nesinaudojo tavimi kaip įrankio ar kažko panašaus. Mažiausiai, ką gali padaryti, tai elgtis su jais taip pat. Arba pasilikti toks, koks esat, radikaliai žiaurus, palikti status quo toks, koks yra dabar, įsitikinti, kad naujagimiai yra vagiami iš savo motinų, pasirūpinti, kad jų ragai yra nupjaunami, snapai nupjaunami taip pat, lytiniai organai nutraukiami, kad jie yra išprievartauti, padaryti taip, kad nei vienas jų nepatirtų nei lašelio žmonių gerų. Pasirūpinti tuo, kad peilis kiekvieną kartą būtų prie jų kaklo, kiekvieną minutę, kiekvieną valandą, kiekvieną dieną, amžinybėje. Tikiuosi, kad pasirinkti teisingai. Ar manote, kad nėra per žiūrų gyvūnų, kai mes esame prieš akį, kai mes viską užgrobėme tik dėl savęs, žemė mūsų, išpešinio vandenį, orą, sutiname miškus ir kalnį, ar mes turime pasiekti žiauriausią lygį ir viso to išvardinto dar juos ir valgyti? Kalbant apie druskos pilimą į kažkino kito žaizdas, 98% noriu, kad įsimintumėt šį skaičių, 98% gyvūnų išnaudojami ir nužudyti šioje planetoje mėsos, pieno ir kiaušinių arba paukščių pramonės. Mažiausiai, ką galime dėl jų padaryti, tai pasirinkti veganišką gyvenimo stilių. Aš noriu padėkoti už tai, kad manęs klausėt šiandien.